arpedžiai keturių ketvirtinių, aštuoni garsai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir mes pridedam net du bosus iš eilės. 1, 2, tada standartinis pastatymas, grįžtam ir baigiam vėl su nykščių bosu. Bosai nebūtinai iš eilės, bet gali būti per stygą. Šitas arpedžio naudojamas plačiom, lyriškom dainom tokioms, ar ne, kad pabrėžti tokį nekonkretų ritmą, bet kaip jūra siūbuoja. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.